psichozė, kuri aplinkui. O gyvenimas tai eina, laikas niekados nesugrįžt. Tai žinokit, kai tu nežinai nieko ar nežiūri, suspėjai ir darbus padaryti, ir saulę pasidžiaugti, ir viskas einasi, ir jokių tada spragų nėra. Supranti, pradžioj tai lyg tai ir įdomu, kas čia bus, kas čia atsitiko, kaip čia viskas. O dabar, nu, kitų problemų atrodo gyvenime nėra. Tai aš padariau tokį labai paprastą ir mama nervavosi, taip toliau. Su klausyk, mes nuėmam šitą temą iš vis išbraukiam. Ir gyvenimas nuostabus. Sveiki visi, kurie žiūrit Moters vizijos laidą. Šiandieną su manim kartu keliauja moterų ypatingai mylimas, sakyčiau taip turbūt. Visaip būna. Nu gerai, išsiaiškinsim, kaip yra iš tiesų. Dizaineris, teatro kostiumų dailininkas. Na nežinau, kaip dar čia pristatyti. Tiesiog žinomas labai žmogus Lietuvoje, Juozas Statkevičius. Taip. Labas, Juozai. Labas, Daiva, labai malonu. Patogu važiuoti, viskas gerai. Labai patogu, labai kažkokia mandra mašina jūsų čia jau. Mandroka tokia. Mandroka, ar ne? Taip. Nesigirdi visiškai, kai važiuojam visiškai garso, tai va, labai smagu, galim plepėti. Taip. Kaip tas gyvenimas verda? Gyvenimas verda labai įdomiai. Aš labai džiaugiuosi, mane pakvietė Teatro ir muzikos akademija dėstys studentam grimą ir įvaizdį. Pagaliau. O, puiku. Pagaliau, kad artistai žinotų, kaip atrodyti, tiesa. Aha. Tai aš juos užtaisysiu taip, kad jie atrodytų kaip Holivude mūsų aktoriai, nes dabar visi tokie būna papėpę, nieks nieko nežino, nieks nieko antralėlė. Aišku, ką tik baigėsi premjera. Ta premjera praėjo su vėjeliu. Iš tikrųjų, nu, žinai, operai kartais būna 100 kostiumų, o čia 200 komplektų ir tokių. Įsivaizduok, viena aktorė rengiasi 11 kartų, šiaip visi aktoriai, kurie yra 26 scenų ir 25, jie keičiasi 6 kartus. Aha. Tai man labai patiko, kaip pagrindinė aktorė sako, tu žinai, nėra kada galvoti, analizuoti, nes aš turiu bėgti persirengti. Ir persidažyti, žinai, mes žodžiu, nes konvejeris visiškas. Todėl, kad spektaklis ilgas, 4 valandų, ten 3 pertraukos, aišku, bet supranti, žmonėsgi, kai sėdi kartais, supranti, jiegi ir užsimiršta, ir būna pavargę, ir taip toliau, to labiau, kad ilgas spektaklis, tai tada nors vizualu ir žmonėm įdomu, ir tas ir visą laiką... Kostiumai keičiasi, viskas keičiasi, ir visi, žinai, nu, aš manau, kad tai irgi labai didelė. Bet tai, vat, Juozai, ką pasakoji, iš esmės sako, kad kaip ir viskas gerai, tos nuotaikos geros. Ta psichozė, kuri aplinkui. O gyvenimas tai eina, laikas niekados nesugrįžt. Tai žinokit, kai tu nežinai nieko ar nežiūri, suspėjai ir darbus padaryti, ir saulę pasidžiaugti, ir viskas einasi, ir jokių tada spragų nėra. Nu, ta prasme, jeigu tu išmeti... Bet čia tą modelį galima pritaikyti visur gyvenime, ne tik kalbant apie dabartinį laikotarpį, kai mes per daug kažkur... Supranti, pradžioj tai lyg tai ir įdomu, kas čia bus, kas čia atsitiko, kaip čia viskas... O dabar, nu... Kitų problemų, atrodo, gyvenime nėra. Tai aš padariau tokį labai paprastą ir mama nervavosi ir taip toliau. Sakau, klausyk, mes nuėmam šitą temą iš vis išbraukiam. Ir gyvenimas nuostabus. Ir gyvenimas tęsiasi kažkas. Visiškai tęsiasi, viskas čia vyksta ir taip toliau. Nu, žodžiu, va tai va. O nepasijuto kaip nors, va, jeigu mes kalbėtume apie paties klientes moteris, ar ne? Nu, aišku, kad mažiau balių, aišku, kad mažiau visokių dalykų, bet... Kanų festivalis vyko, Venecijos festivalis vyksta, dabar va skambina, dėkuoja tralėlę. Pavyzdžiui, Didi Antonaitytė šiandien man paskambino, kad Monake su ta karališka šeima bus ten pasaulio žmonių gelbėjimo kažkokia ten didžiulė konferencija, reikia drabų. Tas gyvenimas, žinokit, vyksta pilnumoj. Jeigu, žinot kaip, aš optimistas, tai jau ir tuo viskas pasakyta. Jeigu tu... Kaip keista, čia taip tylu, supranti, kaip studijoje, todėl, kad mašina turėtų burkti, tiesa, tai labai faina šnekėti. Ir tu supranti, kažkaip tai, tu supranti, kaip tu gali kniaukti, verkti ir taip toliau, tu gali būti kažko nepatenkintas ir taip toliau, bet jeigu tu optimistas, tu visą laiką randi kažkokį išeitį. O nesunku būti optimistu tarp labai daug pesimistų. Nu, aš irgi mėgėjęs paburbėti ir man tas nepatinka ir tas nepatinka, bet... Nu, kažkaip tai, nežinau, prabundu, saulė šviečia, jau kažkam kažko reikia. Jau geriau iš karto. Iš kart geriau. Ir tuo labiau, kad pats susigalvoji, tu sugalvoji, nu gerai, kolekciją. Aš aišku, galėčiau nedaryti ir nusimesti viską ant tos koronas, tiesa. Bet aš žinau, kad, nu, supranti,
nu, moteris, galima pasakyti, gerai, kad pavyzdžiui, kai kurios ten dirba, kurių darbas kažkoks oficialus, jos gali pasipuošti ten toliau, o daug žmonių sėdi namuose ir laukia tų kažkokių ten jubiliejų, vakarėlių, balių ir visokių ten taip toliau, o jų mažiau ir mažiau kažkaip tai. Nors jau dabar varuduo, nauji sezonai, tai televizija, tai tas, tai anas, visokie baliai, koncertai. Žmonės pradėjo judėti, žmonės pradėjo susitaikyti su ta problema, kad jinai yra ir jinai niekur neišnyks, bet reikia tiesiog nepraleisti laiko, laikas niekada negrįžta. Nes kai pradžioj visi šnekėjo, oi, aš vėliau atsigulu, aš vėliau atsikeliu, o nei minutę anksčiau laiko tau nieks nesugražins. Taip kad aš nepasiduodu, darau viską, ką reikia, ruošiu kolekciją, va kaip tik lapkričio 17 vėl pilnumoj, aišku, su galimybių pasais jau kas čia priklauso, bet šitą tiesiog pasiilgom to darbo. Tai aš net nebejoju, čia tikrai netrumpas laiko tarpas. Norim, kada bus. Tai, ne, aišku, mums pavyko padaryti ir gausi šiemet, kad aš padariau dvi kolekcijas. Mhm. Ir iš viso tokių visokių darbų. Skambino, va, pavyzdžiui, operos teatras. Juozelį, ką daryti, va, taip ir taip. Aš čia, kadangi išrinkau spalvą ten, to aksomo, užuolaidos operos teatre, labai svarbu. Bet tokie kažkokie svarbus dideli dalykai, Juozai, kaip tu galvoji? Nu kažkaip ten ir direktorius, ir visi žmonės, kuriem tas rūpi, dar yra, kuriem rūpi. Tai žodžiu, išrinkom tą, ką reikia, gražiausia džiaboksoma, tikrai nuostabi užuolaida ir supranti, reikia dabar tos rūtelės, kuri būtų tokia netarybinė, tokio, žinai, saldainiukų aukso. Ir atspalis turėjo būti, ten žodžiu, užduočių buvo labai daug, ir sugalvojau ten per kelis sluoksnius padaryti, kad viskas blizgėtų ir būtų, nu jau žodžiu, ta turtelė tokia turtinga, buržuazinė ir graži, ir amžiams. Tai žodžiu, dabar visą laiką, kai ateisit į teatrą, sėdėsit, tai jau matysit, kad čia va, ta rūtelė graži, tai žinos, kas padarė, va kokia istorija. Graži istorija, graži. Yra labai daug dalykų, moteris ir plastinė chirurgija, nauji laikai, moteris ir fasonai, moteris ir gorsetai, moteris avalinė, moteris biznesmenė, moteris kolukietė, moteris mokytoja, taip. Moteris žurnalistė. Taip. Ar ne? Moteris manekenė. Aš manau, kad Juozai, paties darbe tų istorijų turbūt yra ne viena ir ypatingai, kai sako, kai dirbi su moterim, tai tai visokių turbūt tų būna įvykių, nutikimų. Kodėl, kur aš čia vedu? Nes taip. Konferencijoje moters taip. Vizija, pranešimas taip. Bus Tatkevičius ir moterys. Taip, aš tiesiog nežinau, žinokit, tokio platumo tema. Taip, bet daug, žinoma, kad mano klientės yra moteris, žinai, ir taip toliau, bet yra labai daug dalykų, moteris ir plastinė chirurgija, nauji laikai, moteris ir fasonai, moteris ir gorsetai, moteris avalinė, moteris biznesmenė, moteris kolukietė, moteris mokytoja, taip. Moteris žurnalistė, taip. Ar ne, moteris manekenė. Moteris meilužė, šimtas visokių, bet aš kadangi žinau, kad bus daug moterių, tai jos manęs klausinės, aš mielai atsakinėsiu. Man mėla, man įdomu pasakoti ir aišku, aš visą laiką, žinai, ant to peilio ašies, aš visą laiką ieškau, kas yra nauja, kas atsirado naujau, bet vis dėlto tas... Nu, bet yra kokios specifikos ypatingos tokios, nes, sakykim, dirbant su moterim kažkokios? Na, visą laiką nori kažko naujo, visą laiką nori geriau už kitas. Visą laiką turi, jeigu šiandien jau buvo taip, tai jau žino, kad rytoj jau tas nusibodo. Nu, visą laiką taip, visą laiką tu turi, negali užmigti, negali. Ir, pavyzdžiui, mano darbas ne tai, kad aš atėjau į darbą 9 valandą ir išėjau 7, trenkiau durimį ir užmišau. Ne. Aš pamačiau parduotuvėje kažkokią, o gal jai bus labai gerai, va jinai ieškojo. Bet čia konkrečiai, ar ne? Ir kažkokiam, ir konkrečiai, bet ir taip, ir pavyzdžiui, va čia kažkokia naujiena, dabar tas, dabar taip daro, dabar daro taip plaukus, dabar šit... Ir konkrečiam atveju, ateina konkretus žmogus, ir pavyzdžiui, va to, nieko, va iš gyvenimo, vakar tai atsitiko, atėjo ponė su dukra, vestuvės, viskas labai gražu, labai graži figūra, labai graži planutė, aišku, amžiaus grupė jau tokia, nu, jau dukros vestuvės, tai suprantat. Ir kartais, supranti, būna tie aptemti drabužiai, kur išryškina visą figūrą ir kai ką reikia prisiliepti, nesvarbu, kad tu plonas. Nu ir kas belieka? Ir žmogus sakau, jum reikia ten korseto, jum reikia kažkokių ten tų kelnių aptempiančių, kur graži figūra ir visa kita. Ir žmogus sako, o Jezu, aš net nežinau, aš nepagalvoju, va čia lenda kažkas, sakau, klausykit. Aš galiu jūs taip įtempti, kad suknelė jūs laikytų kaip korsetas, bet jūs negalėsit kvėpuoti ir visa kita, mes šitą mokam padaryti.
Bet supranti, ir žmogui pasakau, staiga žmogus padaro didžiulį atradimą, žinai. Tai o kas, jeigu ne aš pasakys tos dalykus, tiesa? Taip. Bet Juozai, pats garsėjai tokių, sakyčiau, nežinau, kai kurie sako, tiesmukumas, taip jau drepteli tiesiai šviesiai. Žinai ką, aš to pasakysiu, žinai ką, kai yra galantiška publika, tai aš galiu būti galantiškas, aš moku prisitaikyti. Nu, Lietuvos publika galantiška ar kokia? Tikrai negalantiška. Negalantiška. Tikrai ne. Nu, kur jūs o dabar kuria matėt? Prasme negalantiška? Labai paprastas dalykas, žiūrėkite, kai mes buvom maži, mus privertė visą laiką, mes turėjom sveikintis, eina suaugęs žmogus, tu visą laiką sveikintis. Pagarbą rodyti. Tai. Dabar niekados to nėra. Mokytojai, pavyzdžiui, ar ne, mokyklose, aš atsimenu, tai būdavo... Kaimynai! Daiva, kad tavęs nemokė mama, eina kaimynai, tu pirmas, taip. Pirmas, va toks piplys, tu jau reikia, labą dieną. Dabar eina du tėvai, tėvai tavęs skanuoja nuo viršaus iki galvos, eina du vaikai, nei labas, nei viso gero, nei nieko. Ta kultūra, sakyčiau, labai faina sėdėti per koroną su pižamom. Bet galima kažką taigi ir pamokinti vaikus, ar tik tai pizzą valgyti. O gerai, turi atsakymą, kodėl taip yra? Nežinau. Ir, žinai, ir visi kažkaip, oi, ūsienį čia tralėlė. Bet kažkada buvo taip, o dabar staiga pasikeitė. Ir nežinau, man tai atrodo, kad visame kame, visam pasaulyje kažkoks tai nuosmukis jaučiasi. Iš vis. Moralinis nuosmukis. Ir moralinis, ir aplamai, ir ta, vat, ir supranti... Kultūrinis, moralinis, kaip čia pasakyti, nežinau. Apie aprangos kultūrą aš irgi net nešnekėsiu, nes jinai visiškai nusmuko. Mes visi pratom prie tų tokių treningų, sėdėti namuose. Tai čia gal patogumas, ne? Jeigu taip išanalizuot, tai iš tikrųjų laimėjo amerikoniška mada. Visi su sportbačiais, visi su džinsais ir su maikutėmis. Ir plačiais marškinėliais. Plačiais marškinėliais, patogu, nieks nevaržo, taip. Ir tada tas kitas kraštutinumas, žinai, raudonas kilimas, kur jau tada jau taip išsipožė, kad tu žmogaus to nepažinsi, tiesa? Va tokie du kontrastai pasidarė ir dabar ta tendencija... Gal žmonės tinginiai pasidarė, pavyzdžiui... Labai tinginiai, labai. Ir supranti, man keistas, kažkas siurbliuoja, kažkas tai kažką daro, bet ir kaip tik, vat, labai patiko šitam Varno spektakliui, kad maždaug, žinai, sako, o kam tu čia man tvarkai viską būtą, žinai, čia tokia citata iš to. Sako, taigi yra siurbliai, yra robotai, kam tu čia vargsti, supranti? Vat žmonės vis dėlto, aišku, prie to patogumo yra labai, labai smagu ir gera priprasti, kai kažkas daro už tave kažką tai. Bet kita vertus yra dabar tie visi paspirtukai, žinai, tai žmonės, žinai, oi, aš ten storėjau, ten figūra, man nesvarbu, aš čia, žinai, ir visi, ne, ir atsirado kiti dalykai, kur maždaug, žinai, tas body pozityvas, maždaug man nesvarbu. Mhm. Nu, tu kalbėk, ką nori, nu, mes galim apgaudinėti, taip, nuostabė šaunuolės torulkos, bet kažkodėl tai, nu, vis tiek norisi paveršti tą taliją ir atrodyti gražiai ir taip toliau, nu, vat plonos pamatos. Bet gal jai nesinori paveršti tą taliją? Kažkam nesinori, dieve mano, okay. Prašau, tegu laina, liūlia, kliuksi, ten viskas labai gražu, labai fainai, jeigu jiem tai patinka, bet aš tokių žmonių, aš jų tiesiog nematau, man jie permatomi. Ačiū Dievui, kad vieninteliam balete dar nėra šokančių storų. Tai dar nors tiek. Klasikiniam aš turiu. O gal kažkas sakytų, kad... Gal... Kad aš kategoriškas ir ne... Taip, kategoriškas... Jeigu jie sako, ką nori, žinokit, aš skaitau, oi, netolerantiškas, tai žinot, kas netolerantiškas. Čia daug kas netolerantiškas. Nuo prezidento iki kai kurių miestų merų, čia netolerantiškas, žinai. Man tai netolerantiškas. Aš manau, kad stambus žmogus yra, žinai, nebent jeigu ten serga ar kažką, arba skaitau, kad tai yra apsileidęs žmogus vis dėl to. Mhm. Dėl, kad kiekvienas gali... O jeigu toks jo pasirinkimas? Pasirinkimas? Vat jūs matėte, kad dainininkė Adelė buvo. Taip. Nu, jinai nepasirinko kelio storėt atgal, jinai pasirinko planėt. Labai daug moterų, kurios vis dėl to stengiasi, kurios... Čia išmokstamas dalykas, taip. Čia tiesiog, žinai, pavyzdys, ar ne? Daleidžiam. Nu, labai suprantama, jeigu mama gyvena visą laiką kaime ir nėra jokių dažų ir mano mamai, pavyzdžiui, mano mama kažkada jis atvažiavo pas savo tėvų, kai kaimo pasidažius lūpas, tai jinai gavo velnių, nes atsieitai, jeigu įsidažius lūpas, tai tu Nu, ar tu supranti? Jo, nu nesvarbu, visi žino šitą lenkišką žodį, nieko tokio baisaus. Bet supranti, tai buvo kitokia norma, kitokia moralė ir taip toliau. Dabar... Mes išdrįstam sakyti, kad panos dainuoja papais ir nieko tas nešokiruoja, tiesa?
Yra tokių niuansų. Ir apskritai turbūt keičiasi. Ir viskas sumišę. Keičiasi pasaulis, keičiasi nuostatos, keičiasi vertybės, jeigu mes pasižiūrėtume į vertybės prieš 30 metų. Prieš 30 metų visiškai. Viskas kitai buvo. Dabar bet yra žmonių, kurie turbūt nenori, kad tie pasikeitimai vyktų ir įsivaizduoja, kad viskas taip. Taip, aš skaitau, kad ne tai, kad nenori, bet supranti, tiesiog yra žmonės, kurie užaugę su kažkokia klase, su kažkokiu žinojimu. Ir, pavyzdžiui, tai kaip dėmesį, tu irgi matai, kad, pavyzdžiui, vienos moka atrodyt, o kitos ne. Ateinu į teatrą, man 17 metų, juozeli, jokių pinigų čia nėra, ir, žinok, jau kaip nori, taip daryk. Nu, tai tada, žinai, 90 metai, 88, paėmų teatro užuoldą su karpom žalią pliušinę, paskui juodą, radom iš kareiviško švarko, į komisą nuėjau, nupirkau kažkokį paltą, iškirpau sagas, ir tie kostiumai buvo kažkokie tokie, nėra biudžeto, taip? 2021 metai, tai nu, nėra biudžeto. Ir suprantat, vat kaip 30 metų nėra biudžeto, taip nėra. O va štai ant žalio tilto skulptūras taip galima buvo palikti, padaryti tuos rėmus ir pašviesti ružavai raudonai ir prašyti, čia mūsų seni laikai. Ir jos būtų labai elegantiškai atrodę. Nudažykit jas ružavai, pašvieskit ružavai, uždėkit stiklą. O šitie geležai, kiek aš matau, kainavo 18 tūkstančių. Labai įdomu, čia jūsų žiniai. Čia suprantat... Vietoj to, kad jį visą tiltą žaliai perdažytų ir žaliai pašviestų, būtų faina, žalias tiltas. Kultūra Juozai niekada nebuvo prioritetas, man atrodo. Mūsų šaliai? Taip. Tai jau tikrai. Taip. Kai aš išgirstu, kai Lietuvą pavadina aukštų technologijų šalim, turbūt taip ir yra, gal aš nežinau tiesiog. Tai man kažkaip tai, nu, šiaušiasi oda, žinokit. Kodėl? Todėl, kad aš jau 30 metų važiuoju į Palangą, einu į pajūrį ir turiu bėgioti į tualetą ir mama vat, vaikui šaukia, koks berniukas ten 7 metų, mama, noriu kakų, tai veik į jūrą, sako, fainai. Vat man šitas labai patinka, mes tokie laisvi ir europiečiai, tokie pasipūtę, tokie jau važiniai europiečiai, o šiaip šik į jūrą, miški kopas vadinasi. Ir dabar kažkokiai laido jau paėmė mano šitą iš Instagramo ir naudoja. Pažiūrėkit į Latviją, ir gultai, ir lietsargiai. Pavyzdžiui, mano mama negali į pležą nueiti, todėl kad jai buvo operuoti keliai ir jinai susiriesti ir nukrist ant smėlio. Negali, nes paskui atsikelt negali. Jinai elegantiškai, jinai su lasdaniais niekada. Jūs suprantat? Taip. Tai jai būtų labai smagu turėti pležę gultus, kaip ir daugeliui tokių moterų, kur yra ir klubai operuoti, ir pagaliau gerbkim vyresnių žmonės. Ne visi gali supranti voliotis ten ant to smėlio ir taip toliau. Gal jai reikia lietsargio. Taip. Ir per 30 metų to niekaip neatsiranda. Supranti, aš nesuprantu, kas ten to Palangoje, tas meras, ką jis ten veikia, nesuprantu. Gatvės sugadinta, medžiai išpjauti, tualetų nėra ir viskas čia atseit gerai. Bet Palanga pilna žmonių, Juozai. Nu tai o ką daryt? Kur žmonėm važiuoti? Ne visi turi pinigų, kad nuvažiuoti į kur ten, į Turkiją, Ispaniją ar kur nors. Aš nežinau, ar Turkija ir Ispanijoje nepigiau, tiesą pasakęs. Žymiai pigiau, bet supranti, arčiau... Man atrodo, yra čia, kaip sakyti, arčiau, kraštas. Kodėl mes savam krašte, žiūrėkit, į Latviją nuvažiuoja, yra gultai, yra toletai, yra kavinės, kas kažkiek laiko, jie sutvarko pležą, jie atsako už pležą. Viskas padaryta, nu, šimtą, aišku, aš galiu nuvažiuoti ir į Jūrmalą, man nieko nereiškia. Bet, sakau, aišku, čia, man atrodo, yra savas kraštas, savas tai mėlis. Aišku, kodėl mes turim kažkur važiuoti ir džiaugtis kažkokiais? Kodėl padavėjas kaviniai savas. Aš nesuprantu, taigi tą smėlį galima ir išvalyti, ir viso, sakyčiau, kad ten kažkoks unikalus. Kiekvieną kartą atveža iš karjerų ir užpila tam pležę. Tai koks šitas jau unikalumas to, jau to pležė. Saugo, ne, pradeda tik tada šnekėti, kada jau ten nuneša tą pležą, tai tada jau pradeda, palaukit, o kur visa ta infrastruktūra? Viena atseit girtuoklių gatvė padaryta ir ten jau visi jau jūs murgdykitės. Atsiprašau. Ir va taip va. Bet gal dar sulauksim, gal dar sulauksim. Aš noriu dabar gyvento nesulaukti, aš galvau, kad jau Lietuva laisva ir jau kitą dieną mes galim kažką daryti. Mes kalbam, daiva, 30 metų, man buvo 20 metų, man dabar 50 metų. Aš laukiu dar ir laukiu vasaros. Vat kai mes kalbam apie progresą, ar ne, nu tai nieks, čia taip tam, greit nevyksta, tai reikia vis tiek... Palaukit, naujų, tai kam sakyt naujų technologijų? Japonija nedrįsta pasivadinti savęs aukštų technologijų. Ką viena lazerį į kosmosą pašvietė, ką jie padarė? Kur čia tos technologijos, ką mes robotai? Va, dabar gerai mašina. Ir tai nelietuviška mašina, ar ne? Nu taip. Va taip, pradėkim nuo paprastų dalykų.
kartais gal sunkiausia išvelgti tuos paprastus dalykus. Norim labai visą laiką kažkokio šokti aukščiau bambos. Vat, nu aš gal jau čia per daug įsijaučiau, reikia ant tavęs daivą, tu jau nepyk ant manęs. Bet aš jau toks išprotėjęs tavo pašnekovas, tai ką dabar daryt? Mes čia tūkstantį temų apšnekam. Mes žinai tokia įžanga tai konferencijai. Bet, pavyzdžiui, aš tai džiaugiuosi. Kad mes ir žinotų, kad bus kalba apie viską. Apie viską. Jo, ir man labai gaila, kad, pavyzdžiui, žmonės, va, kurie iš tikrųjų supranti, galėtų būt pavyzdžių, jie turi pilną kažkokių fanaberių, kažkokio tokio žemaitiško, kanopiško susispyrimo, vietoj to, kad tu patartum. Man tikrai garbės nereikia, pavyzdžiui. Suprantat, apie ką aš neku. Kartais norisi, kad šalis nekristų veidų į purvą. Žinai, tu žiūri ir galvoji, nu vienos klaidos, supranti. Galbūt, žinai, to užsistovėjimo, tos stagnacijos vidinės, kurios tu galvoji, kad jau tu viską žinai, iš tikrųjų tu nieko nežinai. Ir aš, pavyzdžiui, labai noriu visą laiką vat, susitikti kažkokius naujus žmonės, kažkokio naujo situacijoje, išeiti iš komforto zonos, kad tu sužinotum, ko tu nežinai, arba ką tu darai klaidingai. Aš esu labai mažas, paprastas žmogus, kuris gali padaryti labai daug grožio. Ir aš manau, kad mes dar apie viską pašnekėsim tą spalio 8 dieną konferencijoje moters vizija. O Jėzus Marijo, kiek tenai bus tu supranti valandų? Valandų, tai nežinau, kiek bus valandų. Bet ten bus daug moterų, kurios aš manau tikrai norės... Suplėšys į gabalus. Neplėšys, bet norės gal sužinoti. Labai įdomu, kas vyksta. Man įdomu socialinis, kas vyksta socialiniam gyvenime, kur tu nelabai žinai. Nes aš suprantu, nu vis tiek sutinku žmonės, tas, kurie jau pabandė vieną kartą grįžta, artistai, kurie alpsta, va dabar, sakau, mane pakvietė į tą konservatoriją, a, kurį prašom, maldaujam, prašom, kad tu žinai, atėjai, skambina ten iš to jau dekanato, čia jūs mūsų vypai, mes visą laiką svajojam, nu todėl, kad aš turiu tų žinių, atėjau, aš per šitą spektaklį išmokinau grimuotis pačius bernus, bernas berną grimavo, panas grimavo, sakau, jūs turit man išmokti. Nes niekados nebus, kas jums padarys. Kas padės. Ne. Ir sakau, išmokit. Kai išmoksit, jūs tada suprasit, ar jūs gerai nugrimavo, ar negerai nugrimavo. Kodėl jūs alpsat, kai žiūrit į Hollywoodą? Mes irgi galim patys pasidaryti. Žodžiu, daug yra tokių. Ne, nu, aš nežinau, man norisi visą laiką padėti. Norisi, kad tos mūsų moteris būtų neprastesnės už prancūzės. Ir ten, nežinau, italės, kurios ten moka visą laiką atrodyt. Bet, nu, reikia suprasti ir istorinius dalykus labai paprastus, todėl kad kol tenai supranti, jau buvo rūmai ir visi, žinai, pudravosi, o pas mus dar ant kailio mėgojo. Tai taip, kad, nu, mes taip, išsakau, viskam suprasti. Reikia laiko. Tai gerai, žodžiu, mes palikim dar šiek tiek tos erdvės pokalbėm ir tu neatsakytų klausimų. Aš čia galėčiau iki ryto, jeigu jūs leistumėt šnekėti. Mielai iki ryto. Niekas, tik aš bijau, kad... Bijau, kad po to liks tas mūsų pokalbis tik tai mūsų pokalbio. Norisi, kad mūsų pokalbį pamatytų Delfi žiūrovai. Manau, kad tikrai bus įdomu ir dar tikrai bus įdomu pasimatyti su tavim gyvai toms moterims, kurios dalyvaus konferencijų moters vizijai. Didelis dalykas. Didelis, taip. Spalio 8 dieną. Kaip tik prieš mano gimtadienį. Hybridinis toks, kaip čia pasakyti, modelis konferencijos, nuotolinis. Bet aš už tokius dalykus labai faina supranti, kad biški kaip prasivėsuotų tas sušvinkęs koronos nagrinėjimas, to lavono koronos, žinai. Tai aš manau, norisi gyventi, norisi džiaugtis ir taip toliau. O moteris, aš manau, kad visą laiką yra, nežinau, mūsų gyvenimo saulė. Ir ką jūs matot, mama, man mama ne tik mamos diena, man mama mano saulė, mano meilė, mano vaikas, aš ją taip vadinu. Gerai, ačiū Juozai. Labai, labai džiaugiuosi, kad jūs mane pakvietėte. Ačiū pasivažinėjom smagiai ir iki pasimatymo, sakom, iki spalio 8. Iki greito. Taip, iki. Ačiū visiems, kurie žiūrėjot. Visam. Ačiū labai. Mhm.